Sveiki gyvi, mėlyje Alko žiūrovai. Mes tęsėme vizitą Sankt Peterburgė ir esame lietuvių namuose, kur, kaip visada, esame svetingai ir mielai priimami. Ir kaip nekartą skelbėme jums, čia yra dar viena mūsų televizijos studija. Taigi, Audrys Antanaitis, Jonas Vaiškūnas ir lietuvių namai. Štai šioje bibliotekoje, šioje klasėje vyksta lietuvių mokyklėlės užsiėmimai ir dabar mes matome, kaip jaunieji moksleiviai prie stalo susėdę, truputėlį gal susidrovėję, atsivertę vadovėlius, bet aš tikiuosi, kad į pokalbio pabaigą jie šiek tiek drąsesni bus. Na, o dabar mes keletą žodžių ir su jų mokytoja, tai yra Irena Pervušina. Labas, Irena. Labadiena. Na ir pirmiausiai mes keletą žodžių apie jūs norime išgirsti. Jūs mokote pačius mažiausius, ar ne? Pačius mažiausius, aha. Pačius gabiausius. Na, tai kad gabiausiu, tai aš nebejoju, norėtųsi mums turėti jų gabumus, bet na, viskam savas laikas, gal kada nors grįšime prie vaikystės amžiaus beveik neišvengiamai. Vat, bet ne apie tai. O sakykite, Irena, Sankt Peterburgė, kiek metų jūs esate čionai ir ką jūs čia veikiate ir kaip jūs čia jaučiatės? Aš jau Sankt Peterburgį gyvenu apie 8 metus. Atvažiavau iš Vilniaus, nes ištekėjau. Dabar dirbu su vaikučiais. Mes mokomės lietuvių kalbos. Tikiuosi, kad sėkmingai. O kai atvažiavau, iš karto pradėjau dirbti Sankt Peterburgo lietuvių kultūros centre su profesorium ponu Želiu. Tai vat mes ir jau 8 metai, kaip dirbam kartu. Dirbu šį metą centre. Jums patinka gyventi Sankt Peterburgė? Patinka, taip. Kuo skiriasi Vilnius ir Sankt Peterburgas? Iš karto galiu pasakyti, kad skiriasi dydžiais. Labai didelis miestas. Vilnius, aišku, yra mažesnis, jau, kaip jaukus toks miestelis. Aš esu labiau pripratus prie Vilniaus, bet Sankt Peterburgė irgi gerai. O pat labai įdomus yra toks klausimas. Sako, kad Maskva ne Rusija, o Sankt Peterburgas. Rusija ar ne? O jums teko po Rusiją važinėti? Man teko būti Maskvoje. Galėčiau pasakyti, kad Sankt Peterburgas turbūt nėra kaip Maskva, bet ir nėra kaip ir visa Rusija, nes labiau europietiškas miestas ir jo, europietiškas. Tai yra ypatingas miestas ir, žinot, pavyzdžiui, galiu tik tai pasakyti jums, Irena, kad aš taip labai įsimylėjęs šitą miestą. Jis yra iš tikrųjų vienas iš gražiausių pasaulio miestų, tą reikia pripažinti. Jame verda toks aktyvus kultūrinis gyvenimas, ar ne? Jūs čia nenuobodžiaujate? Ne, mes nenuobodžiaujam, visų pirma, mes ir kaip lietuvių kultūros bendruomenė visų pirma turi tokį turtingą kultūrinį darbą. Mes čia lietuvių namuose turim daug užsiėmimų, daug visokių renginių, be to ir miesto gyvenime mes dalyvaujam aktyviai. O tas miesto dydis, tai jums kaip lietuviai, jūs sakėte, na iš tikrųjų, tai Peterburgas, čia yra jau milijonai skaičiuojama Vilniuje, pusė milijono. Tas miesto dydis vis dėlto jūsų, tai dabar neslegia čia dideli atstumai būna, čia dar kas grįžtat kartais į Lietuvą pailsėti tiesiog? Būtinai. Aha, dažnai? Dažnai. 2 kartus per metus mes nuvažiuojam į Lietuvą. Ir tikimės, kad su vaikais mes važiuosim į stovyklą šiais metais. Tai šitie vaikučiai dar stovykloje nėra buvę, ne? Jie dar mažiukai. Kai kurie buvo, Antanas buvo, Aleksandras, man atrodo, irgi buvo jau taip. O Kostė ir Saša, ar jūs buvot stovykloje? Dar ne. Dar ne, tai nu, dar pabus, viskas prieš akis, tai jiems galim pavydėti. Šiais metais važiuosim būtinai visi kartu į Lietuvą. O Irena, kai jūs grįžtate į Lietuvą pailsėti, tai jūs į Vilnių važiuojate ar dar į kokį nors kaimą? Vilniuje gyveno mano tėvai, aš nuvažiuoju į Vilnių, bet būtinai mes nuvažiuojam į Palangą prie jūros pailsėti ir būnam dažnai Ignalinoj. O, Ignalina, tai yra nuostabus miestas. O kodėl Ignalina? Nes mes turim tenai kaimą,
giminės ir tenai atostogaujam truputėlį. Nuostabu, aš irgi turiu Ignalinoj namus. Tai va dėl to, tai mes praktiškai jau beveik žemiečiai, galima sakyti su jumis. Ir Peterburgė va, ir Ignalinoje, ir Vilniuje. Na, o dabar apie mokyklėlę šiek tiek. Kiek kartų, čia vieną kartą per savaitę vyksta užsiėmimai? Taip, užsiėmimai vyksta kartą į savaitę, šeštadieniais. Nuo 4 iki 6 valandos. O vaikučiai atėjo skirtingai mokėdami lietuvių kalbą? Taip. Ir kaip tada jūs su ta problema susidūrojat? Mes stengiamės kiekvienam vaikui parinkti savo užduotį. Apie tai galėtų papasakoti jau plačiai Antanas, nes jisai turi labai didelę patirtį. Antanas šitas, kuris taip žavingai šypsosi. Taip. Aha, tai gerai, jisai papasakos, bet reiškia, jūs tada parenkat kiekvienam užduotį ir laimė, kad dabar yra 6 vaikai, ar ne? O tai maždaug tiek ir būna, jūs galite su kiekvienu individualiai dirbti. 6-10 vaikų būna per pamoką, bet jo, mes galim dirbti individualiai. O jeigu būtų 20, tai jau viskas blogai būtų tada. Mes turėtumėm 2 pamokas turbūt per savaitę. 2 pamokas, teisingai. O iš kur jūs gaunat vadovėlių? Mes vadovėlius gaunam iš Lietuvos. O jie yra kaip nors pritaikyti, sakysime, pritaikyti moksleiviams, kuriem gimtoji kalba ne visų yra lietuvių. Taip, tai yra užsienio lietuvių švietimo įstaigų vaikams vadovėliai. Ai, kiekvienais matau, čia yra ir pratybų sąsiuvinis, tai kiekvienais metais tai atnaujinama, ar ne? Taip. Tai iš esmės Lietuvos parama jaučiama yra. Jaučiama, taip. Labai gerai. Na dabar ką, eisime tada prie mažųjų mokslininkų. Ir turbūt ką, nuo Antano pradėti reikėtų, ar ne? Antanai, tai labas. Labas. Ką tu gali pasakyti apie šitą mokyklėlę? Tau čia patinka? Taip. O kodėl? Dėl kad čia viskas labai gerai, čia daug išmoko. O mokytoja gera? Taip. Tikrai gera, ne, neskriaudžia tave? Ne. Aš nežiūriu. Ne, gerai, jinai, ne, matai, net nežiūri į tave. O kiek tu jau čia ne pirmi metai? Ne. O kada buvo pirmi metai, pernai? Nu, neprisimenu, gal nuo 7 metų. O kiek tau dabar? 10. O, tai jau beveik 3 metai. O tu prisimeni, kaip viskas prasidėjo? Tu mokėjai lietuviškai kalbėti? Na, taip, ateis su manim nuo gimimo kalbėjo. Tėtis kalbėjo, ar ne? Ir tau, kuo skiriasi pamokos čia ir pamokos mokykloje, kurioje tu mokėsi? Ir ar tau buvo čionai sunku? Na, nežinau, mažiems labai sunku, dėl kad jie pirmą kartą ateina ir daug ką nežino, o aš jau žinau. Na, o tai tau iš tikrųjų gerai ir aš norėčiau tiek daug žinoti, vis daugiau ir daugiau. O sakyk, tau negaila šeštadienį vat, ateiti čia, na, galėtum spardyti kamuolį kur nors ar mėtyti krepšį, ar eiti kur nors į žaidimo aikštelę, vat. Tėvas tau sako, tėtė, eik į mokyklėlę mokytis. Na, man čia patinka ir aš neįčiau niekur. O, šaunuolis, klausyk. Tai gali būti, ir esi turbūt, pavyzdys kitiems, tai gal tu esi šitos klasės seniūnas, pagrindinis šiandien? Na, nežinau. Na, gerai, galbūt dar būsi. Na, einame tada toliau, šalia Antano yra Aleksandras, ar ne? Aleksandrai, gal tu gali va čia prie manęs prieiti? Vat čia na, ir mes tada paklausime tavęs, vat, o tu lietuviškai jau pramokai, ar tu mokėjai? Sakyk, pramoko. Pramoko, ne? O apie savo šeimą gali ką nors papasakoti? Taip. Mano mama yra doktorės. Daktarė, ne? Aha. Taip, o mano tėtė yra elektrikas. Aha. Ir gyvenate čionai, Peterburgė? Peterburgė. O tavo tėtis lietuvis ar mama lietuvė? Mama lietuvė. Mama lietuvė. O tu su mama kalbi lietuviškai šeimoje kada? Ar mažai, ar daug? Daug. Daug kalbi. O tu Lietuvoj kada buvai? Vasara buvai? Ar dar nebuvai? Vasara. Taip, vasara. Vasara buvai, ne? Ir kitą vasarą važiuosi, tau patinka ten Lietuvoje?
Labai ypatinga. Nu, labai šaunu. Tai gerai, tada eik dabar atsisėsk į vietą. O štai šita graži mergaitė pasakys, koks jos vardas. Koks tavo vardas? Mano vardas Milana. Melanija, ne? Nu, va, Milana. Gražus vardas. Tau čia irgi patinka, ar ne? Labai patinka. Nu, vat, kas dar? Aha, o tavo vardas, mes jau turbūt girdėjom, yra Taja. Taja, nuostabu. O Taja, ką tu čia dabar atsivertojasi, esi apie mūsų šeimą? O tu apie, va, matau, mūsų šeimą, ar ne? Taip. O tu apie savo šeimą, ką gali pasakyti? Mama, tėtė, tu jos labai myli, ar ne? Ne. Drąsiai sakyti, kas yra? Aš turiu šeimą. Bravo. Tai mama, tėtis, brolis ir senelis. O, tai didelė šeima ir visi gyvena čia, Peterburge. Taip. Gerai, ir tu čia gyveni, ir tau čia irgi patinka. Taip. Su broliu nesipyksti? Ne. Ne, jūs draugiškai gyvenate. Taip. O senelis tau pasakoja kokiu nors pasakų, kad vakare lengviau užmigtum? Ne. Nepasakojau? Tai kodėl? Tu paprašyk senelio, kad papasakotų, ką nors apie savo, apie kitus laikus. Sakyk, senelį, papasakok man ką nors įdomaus, tada aš būsiu gera mergaitė. Gerai? Gerai. Nu va, sutarėm. Ir tenai du vaikinai, kurie irgi ruošiasi turbūt važiuoti į Lietuvą, bet na, gerai, tai svarbiausia, kad jie yra, kad mes matome šitą jaukų gražų kolektyvą ir to jau mes turėsime progą pabendrauti turbūt ir su jų tėveliais. Tai gal kolega Jonai, mes ne išjungiame mūsų aparatų, aš tiesiog pats prie jų prieisiu ir pasišnekėsiu. Va, ir jiems čia bus visai netikėta tada, tiesa. Nes jūs galbūt galvojote, kad čia nereikės jums šnekėti, bet jeigu jau atėjot pasižiūrėti, kaip jūsų vaikai. Čia jūsų vaikai, ne? Taip. Tai kuris? Bet galvojom, kad būsime žiūrovais. O dabar teks sugavot kampelį. Galvoj, jeigu jau atėjot, tai viskas papolite. Tai kuris jūsų? Mūsų Antanas ir Saša. O koks jūsų vardas? Mano vardas Aleksėjus. Aleksėjus, aha. Ir Aleksėjau, tai dabar Antanas ir Saša, nu ir kodėl jie eina čionai? Šitos mokyklėlės tikslas prasmė? Nu, tikslas ir prasmė, kad būti tiesiog arčiau savo šaknų, kad nepasimesti būdami Lietuvoje, kad netgi toks variantas, kad turėti savo paslaptingą kalbą, kad galėtumėm tiesiog susišnekėti kur nors būdami viešoje vietoje. Va, jie, šitie berniukai, yra pusbroliai. Vat, mes su sesute, nors gimė čia Leningrade, mūsų mama iš Lietuvos buvo 2 metelių išvežta iš Laukuvos. Vorkutoj praleido visą savo, vat, pusį gyvenimo praleido Peterburgį, čia ištikėjo, vat, būdama, mokydamasi universitete, nu čia ir liko. Čia ir liko. Taip. O tai jūs pats, Aleksėjau, čionai gimėt? Taip, Leningrade. Čionai gimėt ir kur taip, tai su mama taip gražiai lietuviškai išmokot kalbėt, ar dar teko Lietuvoj pagyventi? Taip, truputį ten apie 2 metus, gal iki 3,5 metų gyvenau su senelė Lietuvoje. Aišku, po to užmiršau lietuvių kalbą visiškai. Po truputį pradėjau kalbėti vaikystėje, būdamas Lietuvoje atostogoms. Va, labiau išmokau jau būdamas vyresnio amžiaus. O tai su kuo kalbėjot ir kaip išmokot? Nes čia gyvenant, tai ne taip lengva. Sakyčiau, kad vat, dabartinio lygio pasiekiau kalbėdamas su sūnumi. Tikrai, tikrai. Pradėjome kalbėti nuo mažens, trūko labai žodžių, pačių paprasčiausių, vat, nu, nežinojau, kaip lietuviškai pasakyti, ką mane daleiskim. Nu, tai aš visiškai negalėčiau to pasakyti. Jūs tokius retus žodžius. Va, nu, tokių žodžių atsirasdavo. Va, ir iš pradžių buvo sudėtinga
sudėtinga, nes nebuvo patirties kalbėti nuo ryto iki vakaro apie viską. Vėliau, vat, jau nuo 7, nuo 8, nuo 7 turbūt metų Antanėlis pradėjo per internetą mokytis dar lietuviškoj mokykloj. Yra tokia Šiaulių Sandoros progimnazija, kurioje galima mokytis per internetą. Ir dabar jis jau ketvirtoj klasėj, tai kartu su juo ir aš. Na, taipogi ketvirtoj. Bet tai yra nepaprastai geras pavyzdys. Va taip ir reikia kartom bendradarbiauti. Na ir tikėkimės, kad... O bendrai, kokią jo ateitį matote čionai Peterburgė, o sakysime, o gal į Lietuvą, tegul važiuoja, jis ten irgi galės ateitį daug nuveikti. Šaliai reikia žmonių. Galbūt per anksti dabar kalbėti apie jį būtent, bet šiuo metu jo sesutė Jekaterina mokosi lietuvių namuose Vilniuje. Tai... Kurioje jinai klasėje? Dabar 12. Dabar 12, jau 4 metai Vilniuje mokosi, viena pati, šaunolė, gerai mokosi. Tai manau, kad galbūt tokia pat ateitys laukia ir Antano. Nes čia yra labai gera patirtis paskui pabūti tenai, pasimokyti Lietuvoje, susipažįsti su tuo kraštu ir gali būti, sakysime, ir ten jau, taip, jau taip, savas. Taip, teisingai. O čia yra gerai. Teisingai. O su jumis kokią kalbą kalbėti? Я литовского языка, к сожалению. Ну, так мы можем были прекрасно говорить по-русски, потому что я знаю русский язык. А ваши дети здесь тоже есть? Мой сын Александр. Так, ага. Моя жена, сестра Алексея. Прекрасно. Большая родня такая. Да, большая родня. Мы как бы уделяем большое внимание, значит, образованию сына. То есть у нас такая вот международная семья. Вот. И уделяем время изучению литовского языка, культуры и так далее. То есть... А сам вы какой национальности? Русский. Русский. И вот теперь интересно, тогда ваша жена литовка. Так получилось. И вот очень интересно ваш опыт и как вы чувствуете. Ну вот вы женились на литовке, она со своей такой культурой, со своими генами пришла. И как она заставила или не заставила, но может быть я слово пока не найду, думать вас о Литве. То есть Литва для вас стала чем-то близким или нет? Ну, что, или насколько? Что я хочу сказать, что мы, вот мое поколение и поколение моей жены, в общем-то, мы родом из Советского Союза. Да. И тогда так вопрос не стоял, что, допустим, какие-то не было раздельных государств. Моя жена родилась, и Наташа, и прожила всю жизнь, в общем-то, в России. Поэтому у нас какого-то менталитета такого особенного не было. Но чувство, что вот она... Тем не менее, каждый год, насколько я знаю, моя супруга уезжала к своей родне, к бабушке в Литву. И, конечно, она много чего переняла, и быт какой-то, и кулинарию, общение, язык и так далее. Что касается моего отношения, я, скажем так, что, во-первых, толерантен ко всем, скажем, национальностям. А у меня сестра живет в Эстонии и так далее. И культура, и быт прибалтийских стран, она мне как-то вот близка сама по себе. Приятен народ, их культура, аккуратность и так далее. Какая-то вот работоспособность и так далее. То есть мне и культура, и народ близок и приятен. То есть вы друг Литвы. А что вы часто ездите в Литву? Вы знаете, раньше мы часто ездили, старались почти каждый год ездить на курорт, потом вот в Телешай, откуда корни Алексея и моей супруги. В последние годы стали немножко реже ездить. Ну, свои причины существуют. Хочется куда-то в теплое место и так далее съездить. Жена немножко чаще бывает, берет своих наших детей. Поэтому... А какой из литовской кухни, какое самое любимое блюдо? <с <с
Цепелины, наверное. Наверное. Вот это и хотел услышать. Ну что ж, спасибо вам. Спасибо Ириной. Ачу, Ирена. Ачу, vaikai. Ir nepykite, kad nutraukėme jūsų pamoką. Dabar jūs užsiminėkite toliau, o mes išvažiuosime ir kuriam laikui paliksime jūs ramybėje. Taigi dar kartą visiems ačiū ir tuo mes štai šitą susitikimą lietuviškoj Sankt Peterburgo mokyklėlėje ir baigėme. Netoliese turbūt šmėkštelėjo ir Sankt Peterburgo lietuvių geroji dvasia ir vadovas profesorius Gintautas Želvys, kuris yra čianai, kurio mes šį kartą nekalbiname. Ne kiekvieną kartą, profesoriu, tokia laimė pakalbėti. Vat, ir kągi mes su juo būtinai pakalbėsime dar kitos laidos metu. O dabar Audrys Antanaitis ir Jonas Vaiškūnas atsisveikina šiam kartui ir sako, likite su